Pamokos tema – skirtingų nuomonių frazių naudojimas. The use of different opinion phrases. Šiandien išmoksime įvairių frazių išreikšti nuomoniai. The objective of the lesson – you will be able to use opinion phrases. Pirmiausia, susipažinkime su pagrindiniais veiksmažodžiais išreiškiančiais nuomonę. Admit – pripažinti. Šį veiksmažodį vartojame, kai norime, kad pašnekovas pripažintų.